nustebinau savo žmoną, atrakinau mašiną su pulteliu, taip pridėjęs prie galvos. Nes ten kažkaip nesirakino ir aš taip turiu. Sako, iš kur žinai, sako, iš laidos galvok. 19.30. Ja. Gyvenimo vadovas. Žaidimas galvo visur ir visada. Darbo dienomis nuo 9 per Power Game Radio ir 16.30 portale tv3.lt. Šeštadienį 19.30 per TV3 televiziją ir portale tv3.lt.